Narkotikų, tabako ir alkoholio kontrolės departamento duomenimis naujų psichoaktyvių medžiagų pavojus kasmet didėja. Ir šiandien rinkoje per savaitę atsiranda vidutiniškai po vieną naują psichoaktyvę medžiagą. Sunerimti verčia ir tai, jog yra nežinoma ne tik šių medžiagų sudėtis, bet ir poveikis organizmui. Šį rytą mūsų studijoje lankosi Narkotikų, tabako ir alkoholio kontrolės departamento, narkotikų ir psichotropinių medžiagų prekursorių kontrolės ir rizikos vertinimo skyriaus atstovės Rima Mačiūnienė ir Rasa Povilanskienė. Labas rytas, Rasa, labas rytas, Rima. Labas rytas. Labai smagu matyti jūs mūsų studijoje šiandien. Na ir jūs esate naujų psichoaktyvių medžiagų ekspertės. Gal galėtumėt papasakoti plačiau, kas yra naujos psichoaktyvios medžiagos? Taip, tai naujos psichoaktyvios medžiagos, angliškai jos dažniausiai vadinamas tiesiog New Psychoactive Substances, arba kaip mes sutrumpintai vadinam NPS, nes tokį būtent terminą dažniausiai sutiktumėm literatūroje ir internete ir visur kitur. Taip pat naujos psichoaktyvios medžiagos dar vadinamos designer drugs arba legal highs, tai čia yra tie populiarieji pavadinimai. Apskritai, kas tai yra visiškai naujos medžiagos, kurios išimtinai praktiškai visada būna sintetinės kilmės, tai yra visiškai sintetinės medžiagos, kurios imituoja tradicinių narkotinių psichotropinių medžiagų poveikį. Tai yra tokių medžiagų, kurias visi puikiai esam girdėję, kaip kokainas, heroinas, kanapės, amfetaminai ir panašiai. Tai jos būtent imituoja šitas medžiagas ir dažniausiai kelia riziką labai panašiai tų medžiagų keliamą riziką sveikatai. Ir dėja, kas dažniausiai būna, tai ta rizika netgi būna žymiai ženkliai didesnė, negu jeigu lygintumėm būtent su tradiciniam narkotiniam ir psichotropiniam medžiagom. Norėčiau galbūt papildyti Rasą, galbūt norėčiau paminėti, kad tiek tradiciniai narkotikai, jau mes dabar tokį terminą naudosim šitoje laidoje, tiek naujos psichoaktyvios medžiagos veikia žmogaus centrinę nervų sistemą. Jos sukelia priklausomybę ir pakeičia žmogaus psichiką. Tai yra pagrindinės savybės, kurios sieja tiek tradicinius narkotikus, tiek naujas psichoaktyvias medžiagas. Tai galima sakyti, kad naujos psichoaktyvios medžiagos yra narkotikas. Taip. Tada kuo jie skiriasi, kuo šios medžiagos skiriasi nuo tradicinių narkotikų? Naujos psichoaktyvios medžiagos dėl to yra pavojingos, kad jos naujos. Ką reiškia naujos, reiškia apie jas niekas nieko nežinojo iki šiol, nežino kaip vartoti, nežino kaip gydyti, nežino koks poveikis, nežino kada poveikis prasidės, kiek poveikis tęsis. Tai jos yra labai dėl to pavojingos, kas dažnai būna ir perdozavimo vartojančių žmonių priežastimi, dažnai sukeliantis net ir ne pačius maloniausius dalykus, tokius kaip mirti. Šiai dienai Lietuvoje, ar ne, na, kokią rinkos dalį užima naujos psichoaktyvios medžiagos, ar ne, lyginant su kitais narkotikais? Tai šiai dienai ta rinka iš tikrųjų plečiasi kasdieną. Šiai dienai, kokią turim tą, sakykime, metinę statistinę informaciją, tai į rinką atkeliauja maždaug apie 50 naujų psichoaktyvių medžiagų kasmet. Tai čia aš kalbu, va, jūs įsivaizduokit, tos yra tradicinės, kaip mes vadinam, narkotinės psichotropinės medžiagas, tai prie jų dar taip kasmet po 50 naujų atkeliauja į rinką. Tai iš tikrųjų, kai pasižiūri, mastas yra nemažas, bet čia iš tikrųjų šitie skaičiai kol kas yra džiuginantis, todėl kad prieš maždaug 5 metus buvo pasiektas Europoje visiškas pikas, kaip mes vadinam, kai per metus atsirasdavo tokių naujų medžiagų apie 100. Ir apskritai per visą tą stebėsinos laikotarpį, kaip minėjau, maždaug nuo 2005 metų, jau yra priskaičiuojama, kad rinkoje atsirado ir vykdoma stebėsina virš 830 naujų psichoaktyvių medžiagų. Kodėl jie pavojingi? Kaip jie yra pavojingesni už tradicinius narkotikus? Tai kalbant apie šitų medžiagų pavojingumą, tai kas kelia vėlgi labai didelį pavojų yra tai, kad šios medžiagos yra gaminamos nelegaliai, nelegaliose laboratorijose. Ir ten yra visiškai nekreipiama dėmesio ir nežinoma nei koks tikslus dozavimas, nei ką tiksliai dedu, įdedu truputį to ir gaunasi kažkoks miksas, bet realiai kas gavosi, niekas nežino. Ir bet kuriuo atveju jos gaminamos visada būtiniam sąlygom dažniausiai ir vėlgi legaliai gali būti gaminama tik vaistai, ar ne, narkotiniai psichotropiniai vaistai, tarkim, tai kai žinoma aiški dozė, žinoma aiški technika, ką su ko maišom, kiek ir koks rezultatas gausis,
Tai, bet tokių atvejų su naujom psichoaktyviom medžiagom nebūna, tai jos visada, visais atvejais yra absoliučiai nežinoma nieko apie jas, tai yra nei jų dozė, nei koks poveikis, nei apskritai ką tu įsigyjai. Ir kaip pavyzdį to galiu paminėti atvejus, realius atvejus, kurie buvo Europoje ir ne taip senai vienas iš jų. Tai buvo per porą metų keletą atvejų Europoje, kuomet gavom pranešimus, kad vyksta masiniai apsinuodimai valstybėse kai kuriuose ir žmonės kreipiasi į ligoninės dėl vidinių kraujavimų, stiprių ir visokių kitokių simptomų. Tai kaip paaiškėjo vėliau, tai sukėlė būtent nauja psichoaktyvi medžiaga, kurios sudėtyje buvo rasta žiurkių nuodų. Tai kaip jie ten pakliuvo, labai sunku dabar pasakyti ir ar buvo sąmoningai jų ten įmaišyta, ar jie tiesiog per taršą kažkokiu būdu pakliuvo, bet kad tokie atvejai kartojasi ir jie būna Europoje, tai tikrai taip. Tai čia yra pavyzdys to, kaip tu kartais iš tikrųjų, net ne kartais, o visada, tu nežinai nei ką įsigyji, nei kas tame paketėlyje ir netgi įsigydamas tą pačią prekę su tuo pačiu brandiniu pavadinimu kitą kartą, tu niekada negali būti tikras, kad sudėtis yra ta pati ir viduj ta pati medžiaga. Kalbant apie Lietuvą, ką ir Rima užsiminė, tai kas Lietuvai būdinga, sakykime, šiek tiek kitokio negu Europoje, tai yra tai, kad Lietuvos ypač švirkščiamųjų narkotikų vartotojai dažnai renkasi būtent sintetinį opioidą ir būtent konkretų tą vieną, tai yra karfentanilį. Kas tas karfentanilis, tai yra iš tikrųjų veterinarinis vaistas, kuris buvo sukurtas kaip raminamasis vaistas stambiems žinduoliams, tai yra ne žmonėms, o tokiems žinduoliams kaip drambliai. Ir ką tai sako, kad jūs įsivaizduokit, kokia yra dozė drambliui ir kokia dozė yra žmogui. Tai yra paskaičiuota, kad maždaug vienos dozės drambliui užtektų maždaug 80 suaugusių žmonių. Tai suprantat, apie kokius kiekius mes kalbam, bet kad dar geriau įsivaizduot, aš visada labai mėgstu parodyti pavyzdėlį, tokį vizualinį, kad žmonės iš tikrųjų įsivaizduotų ir suprastų. Tai visada turiu tą tokį cukraus pakelį, standartinį 5 gramų cukraus pakelį. Ir jūs įsivaizduokit, kad dabar šitame 5 gramų pakelyje būtų ne cukrus, o būtent karfentanilis. Tai yra sintetinis opioidas karfentanilis. Tai kaip manot, kai aš klausiu visą laiką auditorijos, jeigu skaitom kažkokius paskaitas, tai visą laiką klausiu, kaip manot, kiek šitame cukraus pakelyje tilptų mirtinų karfentanilio dozių. Tai žinokit, šitame cukraus pakelyje 5 gramų tilptų apie 166 tūkstančiai mirtinų karfentanilio dozių. Tai aš tai pasižiūrėjau, kad vėlgi labiau įsivaizduoti, tai čia yra maždaug Klaipėdos populiacija, tai galite įsivaizduoti, šito cukraus pakelio realiai užtektų visai Klaipėdai perdozoti ir numirti. Tai apie tokius kiekius mes kalbam, kad tos naujos psichoaktyvios medžiagos yra būtent tokio pavojingumo ir kartais to mažo grūdelio, kuris gali netyčia pakliūti tavo po nagu, jeigu tai yra grina medžiaga, užtektų apsinuodyti ir numirti. Tai čia ir slypi didžiausias pavojus tų naujų psichoaktyvių medžiagų, kad jos yra naujos, nežinomos ir būtent stiprios dažniausiai ir vartotojas niekada nežino nei kas jam bus, nei kokią dozę vartoti ir būtent tai būna dažniausiai tų apsinuodimų ir mirčių priežastimi. Kalbant apie poveikį, tai ir naujų psichoaktyvių medžiagų ir tradicinių poveikiai yra trys, ne? Tai yra slopinantis, stimuliuojantis arba sukeliantis halucinacijas. Skirtumas vėlgi, kalbant apie naujas ir tradicinius narkotikus, tai yra toksai, kad tradiciniai turi labai aiškiai apibrėžtą. Šitie stimuliuoja, šitie sukelia halucinacijos. Tuo tarpu naujų psichoaktyvių medžiagų poveikiai gali būti mišrus. Ir tada galim tik įsivaizduoti, ką jaučia širdelė vartojančio žmogaus, nes ta pati medžiaga gali ir stimuliuoti, ir slopinti, ir sukelti halucinacijos. Tai irgi vienas yra iš tokių rizikos faktorių, dėl ko tos medžiagos yra labai, labai pavojingos rinkoje. Ir dar irgi norėčiau papildyti, man labai patinka vienas mūsų garsus Lietuvos toksikologas yra pasakęs ir labai patiko man tas jo apibūdinimas, būtent kalbant apie poveikį šitų medžiagų, kad kaip jis sako, kai mum atveža žmogų pavartojusi tradicinių narkotinių psichotropinių medžiagų, sako, mum viskas aišku, mes žinom, ką su juo daryti, kaip gydyti ir kas čia bus. Tuo tarpu, sako, kai atveža mums naujų psichoaktyvių medžiagų apsivartojusi asmenį, sako, sustojame mes trys gydytojai, bendra patirtis 100 metų ir nei vienas nežinom, ką daryti. Tai čia yra pavyzdys, kokios jos iš tikrųjų pavojingos ir kad net gydytojai tavo tikrai kartais nepadės. Tai norėčiau pasidalinti dar vienu atveju, kalbant būtent apie formas, kokiomis formomis gali būti naujos psichoaktyvios medžiagos. Tai buvo vienas atvejis Jungtinėje karalystėje berods, kuomet maža mergaitė rado savo tėvų pleistrą.
Tai atrodytų toks nekaltas daiktas, kaip pleistras tas elementarus, bet tas pleistras buvo būtent su sintetiniais opioidais ir ta mergaitė tiesiog žaidimo formą užsiklijavo tą pleistrą kažkur, negaliu pasakyti tiksliai kur, ir iš tikrųjų to pakako, kad mergaitė numirtų. Tai toks liūdnas atvejis, bet iš tikrųjų vėlgi tai iliustruoja tą pavojų keliamą šitų medžiagų. Kur gauti patikimos informacijos apie naujas šitas medžiagas? Stengiamės iš tikrųjų kiek įmanoma daugiau šviesti visuomenį visais galimais būdais, kanalais ir priemonėmis. Tai yra mes ir rengiame paskaitas ir viešiname gautą informaciją apie pavojingas medžiagas savo departamento svetainėje. Leidžiama informacinė medžiaga, esame sukūrę filmuką. Atsinešiau parodyti mūsų tikrai kūrinį, gražų geltoną kūrinėlį, kuris tai yra mūsų leidinukas išleistas, būtent apie naujas psichoaktyves medžiagas. Jis gal labiau yra orientuotas tiems specialistams, kurie susiduria savo darbe būtent su narkotinėm psichotropinėm medžiagom, su naujom psichoaktyviom medžiagom arba su žmonėm, kurie vartoja, bet jis yra tikrai prieinamas visai visuomeniai. Tai šitas leidinys yra labai spalvotas ir gražus, patrauklus ir čia rasite tikrai tai, apie ką mes šiandien kalbėjom su Rima ir dar daugiau informacijos apskritai, kas tai yra tos naujos medžiagos, kuo jos pavojingos ir panašiai. Nes kuo daugiau žinai, tuo daugiau priemi informacijos, kartais kuo daugiau žinai, tuo mažiau žinai. Ir tokia net ir taisyklė sako, bet nežinoti negėda. Bet mes turim žinoti, kas yra rinkoje, mes turim žinoti, kas mūsų supa, mes turim žinoti, ką gali nusipirkti, įsigyti mūsų vaikai, ką jie turi, su kuo draugauja, ką vartoja, ką turi kišenėse, kokius naujus saldainius nusipirko. Mes turim pasidomėti tuo, nes jeigu mes nežinosim, tai nežinia, kad nėra šalia mūsų. Viskas yra šalia mūsų labai arti ir mūsų pagrindinis dalykas tai prevencinė, tai ką mes šnekame, ar tai būtų ir kontroliuojame, tai ką mes draudžiame, tai irgi yra prevencija. Ne tam, kad mes tik norim kontroliuoti, bet tam, kad ta rinka būtų įspėta, kad mes atpažintume tas, kas yra rinkoje. Nes kol tu neatpažinai, tu nežinai, kas su kuo tu gali susidurti kiekvieną dieną. Labai ačiū už naudingą informatyvų pokalbį, aktualią informaciją. Ačiū Jums. Ačiū Jums.